Labą dieną, labą dieną. Ieškai būdų, kaip užsidirbti lengvų pinigų. Nebeieškok senį, aš jau radau ir dalinuosi su tavimi, senį. Prisijung prie mūsų ir pradėk pardavinėti vienas prie vieno replikas. Siūlome įvairiausias prekes nuo kvepalų iki AirPods Max ausinių. Mūsų produktų kokybė yra aukščiausio lygio. Šitą aš garantuoju pats nuo savęs. Kiekvienai replikai pridedame PDF pirkimo sutartį. Tai yra nerealu, to nieks nesiūlo. PDF pirkimo sutartis kiekvienam klientui, kiekvienai prekiai, kuri padės jums lengviau ir sklandžiau pardavinėti be jokių problemų ar girdėti nerealesnės galimybės prekiauti replikomis. Aš pirmą kartą girdžiu, kad ant tiek čiuvakai gerai varo. Visada esame pasiruošę padėti išspręsti bet kokius iškilusius sunkumus. Pakonsultuos, patars, atrašys, paskambins. Ateik ir pradėk užsidirbti lengvus pinigus jau dabar. Ko tu lauki? Ko tu lauki, ciplionakas? Eini dabar, rašai jiems ir dirbi ir uždirbi lengvai ir daug.